Labą dieną, aš Milvydas Iškauskas, tęsiu šiandieną vėl įrodymų pristatymą dėl tų aplinkybių, kurios, mano manimu, mūsų valstybė yra labai svarbios, aplinkinėms valstybėms manau, kad taip pat svarbios. Kaip praeitą kartą rodėm kelis šimtus pinigėlių įvairių, tai šį kartą dar pratesiu parodyti jums, ką įrodo mūsų lietuviški pinigai 18 amžiaus taleriai. Gerbiamai redakcijai, karštam komentarui visus jas parodysiu, kad tuos įrodymus patys pažindami patvirtintų, kad tikrai čia buvo atnešti pinigai, ne kokie nors suvenyrai. Kad žmonės geriau matytų, parodysiu jums padidintas fotografijas juodai baltas ir pasakysiu, ką įrodo tos fotografijos, kaip mūsų valstybė vadino štai 1766 metų taleris, didelis 43 mm dydžio ir ant jo yra parašyta MD Lithu, tai yra Magnum Ducatum Lithuania. Didžioji Lietuvos kunigaikštystė. Tai rodo, kad mūsų buvo pinigas tada. Pats mūsų tuos pinigus, manau, kad tikrai žiūrėjo, kad būtų tinkamai išleisti, nes jo atvaizdas yra mūsų Lietuvos didžiojo kunigaikščio, kuris to pačiu buvo ir Lenkijos karaliumi. Jo, manau, žiniomis, mūsų valstybės pavadinimas užrašytas teisingiau negu bet kurio dabar profesoriaus ar prezidento manimu. Man atrodo, kad Lietuvos didysis kunigaištis, kuris buvo ir Lenkijos karalius, geriau žinojo, kokią šalį jis valdo, negu dabartiniai profesoriai ar prezidentai galėtų pagalvoti. Tai yra Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir Lenkijos karalystė. Tai yra 1766 metų, atkreipiu dar dėmesį, kad pavadinimas Lithu, tai yra lotyniškai ir sutrumpintas. Todėl apie sekančius talerius to paties nekartosiu, bet atkreipsiu dėmesį, kaip pavadinimas buvo trumpinamas skirtingai. Čia yra 1775 metų, ta patus taleris, tas pats mūsų didysis kunigaištis, o Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pavadinimas sutrumpinas Lith. Tai yra parašta Lith. Dar keturiais metais vėliau, vėl Lietuvos didžioji kunigaikštystė, tas pats taleris, tas pats mūsų Lietuvos didysis kunigaikštis ir pavadinimas ant talerio yra parašytas Lithu, taškas, reiškia sutrumpinas Lithu. 1788 metais, vėl Lietuvos vadovas ir valdovas, kuris to pačiu buvo ir Lenkija, reiškia apeikija karalius, kaip karo vadas Lenkijos, ir pavadinimas yra trumpintas Lituan, didžioji kunigaikštystė Lituan, Magnum Ducatum Lituan. Ir štai pabaigoje Lietuvos didžiosios kunigaikštystės paskutinių pinigų 1794 metais ir pats paskutinis taleris, kurį praeitą kartą gerai rodėm, jau ir karštas komentaras aprašė, 1795 metais jau buvo Magnum Ducatum Lit, didžioji kunigaikštystė Lit, nes, kaip matot, ant pinigų nėra tiek vietos, kad pilnai visus pavadinimus parašyt. Dar aiškesnis pavadinimas yra ant medalio. 1782 metų medalis, mes čia jį turim, irgi va štai, galit pažiūrėti, žemiau pasidabriniais taleriais, yra bronzinis medalis su mūsų Lietuvos didžioji kunigaikštimi, kuris buvo ir Lenkijos karaliumi, kaip sakykim, ministras karo reikalams Lenkijoje. Maždaug taip, ta patus, kad mūsų didysis kunigaikštis, to pačiu ir Lenkijos karo ministras būtų, karo vadas karalius. O čia matot medalis, kuris yra padidintas, jis buvo išleistas ta proga, kad čia vienas toks atejūnas iš užsienio Vilniuje steigė botanikos sodą, jį čia norėjo nunuodyti, bet paskui kažkaip išgelbė, tai ta proga, kad atejūna botanikos sodo sodininką nuodijo, mūsų didysis kunigaištis išrado medalį ir davė. Čia panašiai, sakykime, padėtis, kaip ir dabar Palangoje pastatytas paminklas yra kokiam tai prancūzų sodininkui, o ne to sodininko samdytojui grafui Tiškevičiui. Reiškia, sodininkas gaunas pas mus svarbiau, negu kad savininkas. Tai čia tokias nesąmonės, sakykime, žinoma senai, ir mūsų dabartinė Lietuvos Respublikos vadovai galėtų atkreipti dėmesį, kaip sakykime, tai daro. Bet čia svarbumas vėl aiškinu kame, kad sutrumpintai yra parašta Lithua. Vat štai apie jį ilgai ir kalbėjau, kad yra parašta Lithua. Reiškia, taip parašyta Lithua, kaip ir 16 amžiuje Kvedenburgo analuose buvo parašyta apie 1009 metų įvykis, kaip Brunonas čia ėjo.
Nes V raidė skaitoma kaip U raidė, o ką reiškia Lietuva, čia sekančiose laidose arba galbūt geriau išmanantys žmonės paaiškins, o jeigu norit greičiau, tai siūlau kreipti Lietuvos Respublikos vadovus, kuriuos jie samda, tie moka darbo užmokestį, gerbiame Dalią Grybauskaitę arba Iriną Degutienį, jie turėtų mūsų visai valstybei ir aplinkiniam valstybėm ir išaiškinti, ką reiškia Lietuva ir kaip mums, sakykime, geriau tai išnaudoti. Bet kadangi manom, jog galimas atvejis, kad Lietuvos Respublika iš viso yra, sakykim, neteisėtai sukurta, kaip Lietuva teisėta, bet kaip Respublika santvarka neteisėta, tai dar pateiksiu sekančių įrodymų kiekį, kur, sakykim, va, jau minėta knyga, kurią išleido šiais metais birželio mėnesį Nacionalinis muziejus su Lietuvos kultūros ministerijos patvirtinimu. Čia yra žemėlapiukas, tai čia yra žemėlapis. 1906 metų, reiškia jau po didžio Vilniaus Seimo žemėlapis, kurio vaizdą išdidintą aš jums parodysiu, štai to žemėlapio yra čia išdidintas herbas, vytis, visi suprantat, kad Lietuva, o virš vyčio karūna. Tai kieno karūna gali būti virš Lietuvos, jeigu ne Lietuvos karaliaus? Vadinasi, tai yra įrodymas pagal Didžiojo Vilniaus Seimo 1905 metų nutarimus, kad mes turėjome atkurti ir pareigoti buvo atkurti Lietuvos didžiąją kunigaikštystę su karaliumi. Štai žiūrim signatarų namuose įrodymas. Ant sienos kabo šitas žemėlapis Vilniaus signatarų namuose, vėl vytis, už jo karūna. Kenojinė Lietuvos karalius. Čia yra nuotrauka, nuotrauka yra įrodinėjimo priemonė. Pats mačiau, kaip liudininkas galiu tvirtinti. Vilniaus signatarų namuose kabo žemėlapis, ant kurio vytis su karūna. Vytis yra, o karaliaus pas mus nėra. Štai čia tas pats yra išdidinta. Matot, vytis, jo gailas kryžius ant skydo, nors, manau, tai tiktų Gediminaičių stulpai. Ir karūna, kur karalius? Kas nevykdė pareigos, neišsirinkam Lietuvos karaliaus. Manau, kad čia mūsų visos tautos reikalas ir tai niekiek netrukdytų prezidentai, dar karalius galėtų mūsų Respublikos prezidentams ir padėti. Visus kitus reikalus tvarkyti, kur mums matosi, kad būtų tikslinga. Nes manau, kad gerbiama Dalia Grybauskaitė yra labai daug uždavinių rūpintis Lietuvos Respubliką, o mes galėtumėm su karaliu prieš akį rūpintis mūsų Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, kuri apima ir kitas valstybės. Todėl čia jokio prieštaravimo nėra, mes suteiktumėm pagalbą, jeigu tik tai vyrai susirinks į žygį, be ginklų, be jokių kirvių tankų, sakykim, bet į žygį su tinkamai susiformavusi, sakykim, smegenų neuronų jungtimis, kad suprastų, ko nori ir ką reikia sakyti, kad ne už krepšinį reikia eiti į žygį, bet už imperiją, kad ne už kokias nors ant kvailionės ar žaidimus, tada, sakykim, tą galim būt padaryti. Dar galiu kaip įrodinėjimo priemonę pateikti, čia yra nuotrauka, Klaipėdos muziejuje yra pakabintas atsišaukimas. Klaipėdos muziejuje apie tą atsišaukimą rašoma. Prūsų Lietuvos tautinės komisijos atsišaukimas, lietuvnikai pabūskit, klausykit, padabokit. 1918 metų lapkričio 16 diena. 1918 metų lapkričio 16 diena. Tas atsišaukimas buvo parengtas politinės sąjūdžio iniciatyvinės grupės. Ir jis buvo išspausdintas 100 000 egzempliorių tiražu. Reiškia, kaip šiandieną patys didžiausi Lietuvos laikraščiai visi kartu sudėjus. Ir tame atsišaukime buvo parašyta, kad turim sukurti stiprią bei galingą karalystę mūsų brangėjo kalba joje panavos. Reiškia, 18 metais geriau žinojo, ką kūrė. Karalystė. Kur dabar yra karalystė? Neginčinas faktas, kad Lietuvos karalius Mindaugas II buvo 1918 metais. Bet neginčinas faktas, kai jis mums buvo vokiečių atsiūstas. Kodėl mums reikėjo vokiečių fonūrachą išsirink karaliumi? Nežinau, negyvenau, bet aš manau, kad dabar visi lietuviai suprastumėm logiškai, kad mes susirinkt karalių turėtumėm lietuvį. Visi susirinkme, teisinio trūkdžių jokių nėra. Susirinkam susirinkimą, išsirinkam Lietuvos karalių, kuris galėtų padėti mūsų Lietuvos prezidentui, Baltarusijos prezidentui, dalinai, sakym, dalinai Latvijos prezidentui, Lenkijos prezidentui, nes matot, kad jie tarpusavyje kartais ir dėl raidelės susiginčia, bet kaip matėt prieš tai, Augustas nebuvo parašomas su dviguba V, bet buvo rašomas Stanislavus latiniškai, o iš kur tas dvigubas atsirado, aš nežinau, bet jeigu išsirinktumėm karalių, manau, jis ten prisirinktų kitų tarnų jūsų, išsiaiškintų dėl tos raidelės, kur prezidentam yra per daug sudėtingas darbas, nes jie ten, nu, sakykim, labai trumpą laiką valdo, o vien pagal tą apie 30 metų rašydavo, kad didysis kunigaištis, manau, neginčinas aplinkybės, tik klausimas, kur dingo ta didžioji mūsų karalystė. Profesoriai kalba apie Žespospolitą. Apie Žespospolitą jokių įrodymų ant jokių pinigų neradau, nežinau, kas jie išgalvojo.
Mūsų profesoriai kalba apie abiejų tautų respubliką. Apie abiejų tautų respubliką jokių įrodymų, jokių pinigų neradau, nežinau. Kas ko prirašė Wikipedijoje, tai čia ir vaikai gali paimti ir rašyti. Kaip pavyzdys yra, kai kurie profesoriai vis mini Sovietų sąjunga, Sovietų sąjunga. Aš gyvenau Lietuvos tarybinį socialistinį respubliką, aš gyvenau tarybinį socialistinį respubliką sąjungą. Mano visi dokumentai, pradedant gimimo liudijimu, yra Tarybų sąjungos dokumentai, jokio Sovietų sąjungos, aš nežinau, melas ar propaganda, bet jeigu žiūrėsit internete Sovietų sąjungą, tai tikrasit profesorių propaganda, o tikrų dokumentų nerasit. Aš manau, kad tai gali būti tapatus dalykas, kaip ir abiejų tautų respublika, kaip ir Žiespospolita. Iš šitokias kvailionės, sakykime, jeigu iš tikrųjų yra, kaip aš tą, kaip versiją dabar sakau, jeigu iš tikrųjų taip, tai kaip gali šitą Lietuvos respubliką teisingai valdyti? Vot todėl galvoju, kad reikia, kaip mūsų tautos sako, vyrai renkas, žygis bus. Jeigu vyrai susirinks, kada žmona savo vyrus išsius, kad kažkur prabalsuotų, savo vadus išsirinktų, taikiais būdais, teisėtais būdais, tai manau, kad tie vyrai galės tada į žygius ten su, nu, sakym, su tinkama mintim, su senoviniais ženklais, naiti gretimas valstybės, nu, kaip čia dabar, mūsų imperija daroma, ar kaip čia dabar, nes manau, kad nelabai laimingi gyvena ir aplinkinėse valstybėse. Nu, ir tam klausimai, sakykime, gal tada jums pasakysiu ir kaip reiktų sveikintis, kaip anksčiau jezygiai sveikindavosi. Jezygių turim tūkstančius įrodymų iš Vengrijos, Bulgarijos, Rumunijos, visur ant žemėlapį yra pažymėti, šiaurės atėjo jezygiai. Kas tie jezygiai? Kai pradedu kalbėti su istorikais senų šalių, jie supranta, jie žygyje. A, nu tada, aišku, reiškia, keli šimtus metų šiaurės eidavo žygį, avarai, keltai, ir tie jezygiai sveikindavosi taip, kaip paskui vokiečiai nakapijavo. Nu. Bet dabar pasakysiu, ir sakykime, antifatė, gal irgi tai pradeda sveikintis. Žygis gal. Žygis gal. Kaip žemaičiai sako, zigs gal. Atsakymas, žygis bus. Ačiū, sėkmės.